Pradžia tokia va yra, kaip jūs čia matot. Prieš istorija tokia, kaip sakyti. Mes ten nuvažiuojam vasarą į sodą pavasarot. Nu ir va, yra tokia problemytė, kad kindergartenės tenai pasileidžia plaukus ir va, būna ir šitokių atvejų. Arba va šitokių atvejų. Va. Tai mes tą problemą sprendžiam paskiau vakare, kaip nors vat šitai. Jau matosi, kad jau vaikas išsijungęs, čia jau biosas tik veikia. Va, tai nu tas kiekis vandens ne visą laiką būna šiltas. Tai mes ten su arbatinuku prikaitinam, nu ten tas arbatinukas litro talpos, tai kartais reikia 8 čainikus iškaitinti, kad 20 litrų šilto vandens turėti. Ar 30. Nu, tai vat ir man vis toks, kadangi dirbau su klientu, kuris gamina va štai tokius daiktus, nu ir dar va štai tokius. Visokius, tai aš nu jau, kaip sakyt, ant Lietuvos, kadangi esu jau vyriausias krosnelių projektavimo specialistas, tai va susiprojektavau kažkokį tokį daiktą. Tai čia yra, nežinau, kiek čia labai detaliai reikia aiškinti, bet žodžiu, yra pakura. Nu čia išvirkščia nardinama krosnis, jeigu taip vadinti. Žinot, kaip būna krosnelės, kurias nardina į kubilus. Tai čia atvirkščias variantas, čia būtų kubilas krosnelėje. Žodžiu, čia yra pakura, kuri yra apsemta vandeniu visa. Nu ir va, tu taip atsisėdi ir nusipraus. Bet čia yra tokia viena bėdelė, kad jeigu nori įsodinti žmogų, tai aš kola perjungsiu gal ant solidvurksio, nes čia turiu aš. Tai perjungsiu ant. Bla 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 bla. Spintų, spintų. Gerai. Jeigu atkreipsit dėmesį, yra toks skaičius 0,75. Čia yra 0,75 žmogaus. Tai jeigu tą žmogų padaryti defaultinį žmogų, tai čia taip ne visai telpa tas defaultinis žmogus. Tai va, tai galima padidinti, galima matmenis padaryti didesnius, bet nu, kai pasižiūri, kiek vandens reikia, tai jau dabar 300 litrų. Tai 300 litrų, nu jie. Nu, jūs čia matot ką nors, nes man rašo, kad screen share has ended. Gal užstrigo tas skaitliukas. Matom, matom. Tai matyt buvo užstrigę ta grafika. Nu, nesvarbu. Žodžiu, 300 litrų jau yra daug. Ir ten kokiam, žinai, sudžiūvusiam pikdžiuliam, nu, neprikūrensi tiek. Aš bandžiau ten sutaupyt. Nu, pavyzdžiui, o tokią padaryt kažkokią tai priemonę. Bet vis tiek, ten 206 litrų, nu, tai ne ką iš tau paučia. Dar bandžiau vieną gudrybę padaryt. O aš tai šitokia. Kur tik pagali atsigulęs pagulėt karštojų vonioj. Bet
Bet irgi daug litrų reikia. Nu ir kas čia tų litrų? Čia irgi va 300 viršaus. Tai kažkaip labai galvojau, ką čia daryti ir čia jau buvau pasiruošęs braižyti ir čia jau taip planavau, kad nu va, kažkur per 2 dienas nusibraižiau, čia man anie lazerių išpjaus, aš ten apsimėsiu, kad čia man labai reikia ir užmiršiu susimokėti ten ir viską ir ten, nu, žodžiu, bus gerai. Bet paskiau, pamačiau. Tai šitokį vaidelį ten pas tą klientą nuvarės. Jis stovi laukėtos krasnelės sukrautos. Nu, aš jau įtariau kažką negero, sakau, kas čia yra. Nu, čia sako, yra gražintos krasnelės, kurios yra keuros. Ir keuros tokioj vietoj, kad neapsimoka jų remontuoti. Nu, čia tipo ale metalo laužas. Tai sakau, aš va metalo laužo biškį galiu gal įsidėti mašiną. Nu, tai Hebro sako, jo, gali, sako, čia kaip ir nereikalingos. Nu, tai va, tai aš vieną tokią įsidėjau. Kažkada prižiūrėdamas sodė kinderius, prasipjausiu langą. Nu, pirmiausia, reikia patikrinti, kur keura. Tai va, tai kai randi kur keura, išsipjauni langą kažkur tai šone dugne arba viršui. Tą vietą susitvarkai ir turi šitoj krosnelį kažkur apie 7 litrų vandens telpą. Nu, čia 2 sluoksnių krosnelį, jeigu taip truputį paaiškinti, apie ką čia viskas. 2 sluoksnių krosnelį, tu kai kurieni, tai tu šildai ne tik tai metalą, bet tu šildai ir vandenį, kuris yra aplinkui visą tą pakurą, išskyrus priekį. Nu, tai va, tai tokiu būdu, kadangi man reikia ten, nu, 5 litrų to karšto vandens ar dar kažką, tai aš nebūtinai turiu užvirinti, nu, tai aš galiu vandenį turiu omenį užvirinti, ne metalą. Tai aš galiu tiesiog, prie šitų eina ir termometrai, čia tik reikia, nu, vamzdelį privirinti su sriegiu ir užsisuka termometras. Ir gali netgi realiu laiku sekti, kiek tu turi tos temperatūros, nu, tai va, įmetė į keletą pliauskų. Truputį iš anksto gauni ten tą 5 litrų ar 6 litrų šilto vandens, tada išleidi tą vandenį kažkurį bliūdą ir viskas, ir nuprausi tos vaikus, ir toks vat. Čia toks gavosi hekas ne mechaninė prasme, o labiau ten tas out of the box prasme, kad, nu, tipo, yra sprendimas, kuris ne visai tenkina, žinai, poreikius ir tai biškį kažkaip aš nukirtau kampą ir vietoj to, kad ten įdėti daug darbo ir paskui gauti tą, kas nelabai patinka, nu, tai va, pabandysiu su mažiau biškį darbo gauti panašiai tiek pat nepatinkantį daiktą galbūt, o gal jis visai patiks, nežinau. Blogiausiu atveju aš ją parduosiu paskui sutvarkęs, jeigu man ne visai tiks. Tai bent jau atsipirks man tas laikas, kai aš sugaišiu remontuodamas, sakykim, šitit. Tai pažiūrėsim, jeigu bus kažkokių tai paminėtinų dalykų po to remonto, tai aš galbūt dar, nu, papasakosiu tiesiog. Gaila, kad neseniai parsivežiau, tik tai nespėjau nei ten suremontuoti, nei patikrinti, kaip mums tas tenkina. Pakelsiu aš tą krosnelę tiesiog per kiberą aukštį, tokį padarysiu kaip fundamentuką nedidelį, kad būt galima į kiberą išleisti tą vandenuką šiltą, arba tiesiai pakišti tą vonelę, kurioje prausiam vaikus. Nu va, ir bus toksai biški hekas. Tik nežinau, kaip čia įvardinti tą heką. Nu, toksai, nežinau. Funkcinis hekas ar administracinis kažkoks tai hekas, kažkoks. Tai čia labiausiai esmė yra tame, kad atsisakiau idėjos, kuri kainuos daug laiko, pastangų ir netgi pinigų ir pabandysiu išsisukti su paprastesniu sprendimu. Ir pasitikrinti, kiek čia iš tikrųjų veikia.
visas šitas. Tai va, mano baisinis pranešimas šį kartą. O kodėl tau elektrinis boileris paprasčiausias netinka? Klausimas geras. Aš netgi turėjau ten sodė, yra toks pseudo vandentiekis, kur aš esu pakėlęs ten 300 litrų statinę į ten 2,5 metro aukščio ar 3. Ir iš jos ten bėga neblogai, tai aš buvau momentinį šilituvą pastatęs, tai kiek ten 3,5 kW. Ir tikėjau šitom išspręstą reikalą, bet tenai tie viduriai tokio smulkumo, kad iš tų 3 metrų vanduo beveik nepersisunkė per tos visus vidurius to šildytuvo ir ten vos kapsi iš jo, jeigu paleidai, nu, ale šildyk vandenį, tai gaunasi, kad labai lietai viskas vyksta, tas vanduo beveik kad šalo, kol tu lauki, kol pribėgsim, tas 10 litrų, sakykim. Tai elektrinis boileris, jisai veiktų, bet irgi ten ta pati bėda, kad reikia paimti tada arba kokių 30 litrų boileriuką, nu kaip Makerspace kabo. Ir jame įpylus pašildyti vandenį ir viską išleisti. Nes normalus boileris, nu ką ten, 8 litrų dar kažkas, bet tai reiktų pirkti. Tai aš nenoriu pirkti. Paskui sužinot, kad jis man neveikia. Dar vienas pirkinys. Tai galima, aišku, kažką spręsti su elektra, nu, ten nusipirkti ten kokį nors tenų daug ir iš, nu, žodžiu, ten kažkaip spręsti su daug tenų šitą reikalą, nes yra 3 fazės tenai sodė, gali pasijungti, bet nežinau, aš kažkaip vis atsiranda visokių, tai iš pogenėjimo šakų, tai ten dar kokio nesąmonių, tai aš jau pasidžiovinęs tenai, nu, turiu ką kuriant ir nelabai realiai, nu, ką ten deginsi ir lesi į tą dūmus į orą. Tai aš galvoju pakūrenimui dar ir naudą išspausti kažkokią, kad nereiktų elektros ten to sukti. Kažkaip taip gal. Elektra gerai, jo, nes tu jungiai, gali netgi užsistatyti su termostato temperatūrą, bet čia atskiras projektas, nu, toksai, nežinau. Ir kažkaip tada reikia pasidaryti tokią priežiūrą, kad tie vaikai, kur yra elektra, neliptų į tą vonelę, nes ten gali būti tenas pramuštas ir ten gali tada šaltieną padaryti iš vaikų netyčia. Tai, nu, aš dar nepasiruošęs. Tokie morališkai reikalai. Čia tau geras apsaiklas visai išėjo. Giedrius sako, dabar aplink šitą reikia kubilus statyti. Tai, jeigu matysiu, kad man dėl kažkokių priežasčių nesigauna, tai jo, galima tada suorganizuoti kubilą ir nes čia kubilams ir skirtos tos krosnelės, tik tai šitas, ką aš gavau, yra labai galingos, tai čia jau, nežinau, ten mažam baseinui faktiškai jinai labiau tinkama negu kad kubilai. Nes čia telpa daug malkų ir tada prievartiniu būdu susirbliu pumpuoja per ją vandenį greitai, kad spėtų jisai aušinti tą krosnį ir tada, nu, greitai pašyla. Tai va, tai čia labiau tas. O jeigu kubiliukas nedidelis, čia aš esu tokių bražės, kad ten net kubas vandens jėlį telpa, o ten, nu, labai taip gudriai iškarpyta, kur yra sėdimos gulimos vietos, kubas vandens tik telpa, tai ten krosnelytė, mažulytė tokia, ir visai ten čiki viskas veikia. O šita labai didelė realiai. Daug metalo ir neįbrangiai kainuoja. Tai, nu, bet duonuotum metalo laužui nežiūri, žinai, į dydį ar ten dar kažką, tai pažiūrėsiu, pabandysiu, bus matyti. Nu, tas tavo dizainas, tai turi papildomą funkcionalumą, jeigu kartais turi daug svečių ir reikia sultinio išvirti visiems. Meti silpniausia. Pasodini ten keulę. Nu, ir verda savo.
Nu, matai, su sultiniais tai galbūt, bet bendrai su maistu yra tokia problema, kad paprastai maistas prikimba prie kūrenamų paviršių ir biškai neveikia paprastai tokie sprendimai, kur tiesiogiai liepsna ir maistas, žinai. Nes tu ten, kai tuos modelius rodai, kur ten tas karstas šildomas ir tas sėdimas, tai ten grinai kaip su vaikų pasakų, kur raganos vaikus valgydavo, kai jis gęsta. Nu jo, gali būt. Jo, gali būt, nesiginčiju. Man, nu, tiesiog galvojau ir pats norėčiau pasėdėti kartais pasikaitinęs aš šiltam vandenį, nu, toks tipo kaip mini kubiliukas gaunasi, bet, nu, čia jau tokiu atveju tada tu gali sau leisti, nu, ne taip dažnai, nes pas mus iš šulinio vanduo ir ten tai nėra begalinis resursas. Jį reikia palaukti, kol tu ten tą 300 litrų kiekvieną vakarą negali prisipumpuoti. Ten truputį lėčiau pribėga, ypač kai va kaip dabar tokie orai, tai ten nu, jau reikia biškį taip su mintim, su pagalvojimu tą vandenį naudoti. Tai o jeigu galvoju, čia aš užsikursiu į mėnesį kartą, nu tai net neverta vargt paprasčiausiai. Tai aš spėju, jeigu į tokį vaikišką dar bandyti įsispausti, gaunasi kelienį prie dantų, tai irgi menkas malonumas. Jo. Tai gali padaryti, kad tik vaikam, pavyzdžiui, būtų, nu ten tada kokie 200 litrų, sakykime, ne? Nu, bet, nu jau tada vėl, tada retesnis panaudojimas, toks siauresnis ir, nu, nežinau, kažkaip lievai. Kęstai, žinok, man atrodo, tu skaičiuodamas tūrį neįvertinai šitą sultinio objekto, kuris ten virs. Nes Tai jo, tas bet irgi. iš 300 litrų atimk mano 8 litrų, nu tai vis tiek 220. Nu, ne tose ribose. Būtų 100 litrų, aš jau taip būčiau galbūt nesusigundęs. Ta krosnelė išmesta, žinai. Bet, nu, ir tai čia 0,75 žmogaus, žinai, įdėta buvo, kad tilptų atseit. O kai įdedi ten tą 1,80 m žmogų, nu jau biškį nebelabai, žinai, patogu jau. Jeigu pečiai netelpa, nu tai kaip tu ten sėdėsi susisukęs, žinai, tai nu, toks. Tai čia jeigu padaryt taip, kad žmogus patogiai tilptų, tai čia 400 litrų tada, nu tai, o tos 400 litrų ir tu taip neužsikaitinsi, kaip mums reikia, kai vaikus praust, nu, tai ten turi 20 minučių, žinai, ten pusvalandį. O vat šitą pem litrą, gal aš taip užkaitinsiu, pažiūrėsim. Tai gal dar pasižiūrėt, gal kas vonią išmėginėja kokią irgi, žinai, prakiurusią, tai pro tą dalį įvest sistemoje, ten pavyzdžiui, balionai. Na, pažiūrėsim. Vonių tai aš turiu. Ten sode mes turim pripirkę vaikam, kad turėtų su vandeniu pažaisti ten 8 litrų tokių visokių plastmasinių bambalių ir visko. Tai šito mes gėrio turim, ten baiką. Bet ne, yra, Sako, kad jeigu nu. vonių atsarginių turit, reikia ratukus uždėti ir juodą raktą. Tai jo, tai dabar šiuo momentu, ką pirkau pavasarį, tai ten ir yra jie juodi, kas svarbiausia. Ir tada mano chebra netgi buvo padarę tokį fintą, kad vienas atsisėdavo, kitas uždedant viršaus antrą tą kubilą ir gaunasi, kad ranka lenda iš juodo karsto, tai ten linksma kartais pas mus būna. Arba būna į karutį atsisėda vienas, o tada ant viršaus užsideda tą juodą bačką ir tada jį turi vežiot po sodą ir jis ten ką nors rėkia iš vidaus. Tai irgi būna smagu. Aš tik gaila šviežių nuotraukų neturiu su šitais bairiais, tik dar parodyti. Tai žiūrėk, žmonės atrodo švari su kartingais, tu gali su voniant patrukus. Gal ir jo. Ai, tipo į šitą, į nautros valdą? Nu, anksčiau kažkada buvo karštas dušas, tai
šiemet jau laikas gal ir karštai voniai, ne? Pagiausiai vonę pasivysi, galės ir išsimaudyti. Tai jeigu vat, galvojant šitaip, kad tipo, vežtis į renginius ir tipo, renginiams naudoti, o ne kiekvieną vakarą namuose, tada jo, tada šitas daiktas jisai visai turi potencialą. Bet aš supratau, kad į NTA šiais metais man bus per sudėtinga, nu, tai tiesiog visos su tuo susijusios mintis, jos kaip ir Nes aš pastumiau į šoną paprasčiausiai šiam kartui. Tai. Jeigu kažkam kyla didelis entuziazmas, aš galiu subraižyti, galiu užsakyti detalės, tai reikia tik tai bus susivirinti ir viskas. Netgi galima gauti krašteliams, kad nebūtų aštrus kraštai, gauti galima vamzdelio, ten būna tokio 25 mm ar kažkas tai gražiai suriest, kad ten vis būtų vat, kaip įlipti, išlipti patogu ir smagu. Viską tą galima suorganizuoti, bet kažkas turi šitą reikalą pagaminti ir tada administruoti. Taip, ten stovėti šalia, ten pakuriant, žmonėms aiškinti, kad negalima čia trysę, kad šik negalima ir nu, taip tada. O skaičiavai, kiek maždaug kainuoja šitas metalas šitam dizainui? Jeigu su terminais nėra didelio skubumo, tai nieko nekainuoja. Nes Oho. Mano klientas, tas, kuris gamina krosneles, tai dar kol kas ten pas juos tokia situacija, kad jie labai nori, kad aš ateičiau ir aš ten įsistatęs keulės akis kartais pasiimo bonusų už tai. Tai va, tai nežinau, kiek tas ilgai tęsis. Bet kol kas galima taip padaryti. O metalas reikia pabandyti suskaičiuoti. Yra, jeigu palauksit kelias minutės, tai bus. Tai va, jeigu daryti iš 2 mm skardos, yra kažkas tai 60 kg. Tai ruošinys kainuotų, nu kas kilas dabar kainuoja 4,30, tokie 3-4 eurai grubiai. Nu gerai, po 4 eurus, čia yra 200 eurų medžiaga. Šiaip plika medžiaga, nu tai skaitykim dar su lazeriu turi išpjauti ir sulankstyti, nu tai čia ir dar plius suvirinti. Nu ką aš žinau, į publiką šitą daiktą leistų tai už kokius 500 tikriausiai. Nu, ta krosnelė, kur aš jums rodžiau, jeigu jinai graži tvarkinga ant pardavimo, tai ten kažkas 4, 5, gal 600. Ten, nes yra skirtingos opcijos prie jos. Ten gali būti, pavyzdžiui, apsauginis voštuvas, gali nebūti. Gali būti termometras, gali nebūti. Medžiaga gali būti, kuri smarkiai atspari yra korozijai, o gali būti ir tokia, kur tik šiaip blizga, bet surudyja per laiką. Tai, žodžiu, bet eilė kažkokia tokia, vat, tų pinigų, jeigu Taip žiūrint, nu, kažkas grinai plikas sąnaudos medžiagai virš 200 eurų. O paskiau, jeigu ten nu, pasidarai daug ką pats, tai aišku, nu, pigiau tas kainuoja, bet nu, tada laikas kainuoja. Tai nelygu kaip skaičiuosi, žodžiu. Ir nu, kokią medžiagą imsi. Nu ja, jau kažkaip galvojau apie biškį mažesnį skaičių vien medžiagai. Tai gali gudrauti, sakykim, kur nėra liepsnos tiesioginės, ne, nu tavo išorė visa. Tai ją galbūt gali daryti iš 1 mm. Visos tos jų krosnelės, dauguma, tokios vat išorinės, kaip aš gavau, ne, jos yra iš 2 mm.
bet kur yra apsemta vandeniu, ten tos, kur į kubilus merkėsi krosnelės. Jis gamina iš pusantro ar iš vieno kažkas tai. Tai reiškia įmanoma yra pagaminti iš ploniau. Aišku, virinasi, tada žiauriai nepatogu yra virinti plonatą. Nu, bet pažaidžiant įmanoma, aš manau, pasidaryti. Nu, tai dar gali nusispaust kažkiek. Sakykim, čia gali būti įvairių tokių variantų nuo iki, žinom. Jeigu grinai užsakinėt kažkur, tai šiaip firmai, kuri pjausto ten lanksto, nu, tai ten paliksi bilė kiek pinigų. A, jeigu va bandyt labai nespausti su terminais ir ten nueit ir pavert, kad tipo padarytų, čia man asmeniškai ir tada sudėt, nu, tai galima gauti tada ir nebrangiai, žinai, ten iš kokių tas smulkesnės detalės tai pagamintų, ten iš kokių, žinai, likučių ten dar kažką, už tas va stambesnės, nu, susimokėtum kažkiek pusę lapų išaipuosi tos kardos, tai. O ten pas juos jie sulėsa 20-30 lapų su lazeriu susipjausto per dieną, tai ten pas juos tie kiekiai, nu, čia paskęsta. Toj visumoj ir čia niekam neįdomu, ten tik tai yra, nu, laikas, kuris skirtas yra nestingui, ten tai programai paruoš, ten dar kažką, va, su šituo sunkiausia. Bet jeigu taip pat netingint, aš turiu instalus tos jų lazerio programos. Jeigu pats susinestinė ir atneši programą jau paruoštą, ir ten lazeristas tik tai įkiša į kompą ir užmeta lapą ir paspaudžia ten tą žalią knopkę, tai ten jie tada visiškai jie patenkinti, kad čia taip įmanoma ir tada gali, esant gerai susistačiusiams žvaigždėms, gali gauti už nieką šitas, bet vat reikia padirbėti namų darbus tokius, va pasidaryti, sakykime. Tai va šitai, jie medžiagą nelabai ten vertina, jie vertina laiką, nes pas juos nuolat kažkur tai kažkas stringa su procesu, sakyti. Tai lazeris ten sustoja dėl to, kad programos nekorektiškai padarytos, tai ten lankstime kažkas atsitinka, broką padaro operatorius ir tu iš naujo pjauti tas detalės, kad sulenkti ir kad turėtų suvirintojai ką veikti. Tai būna klientai, ten susimakaluoja užsakymuose, paskutinę minutę pakeičia kiekius ar ten užsimano kažko, tai labai greitai ir tada gaunasi tokios vat, procese sumaištis. Šitas jiems labiausiai knis ar ten reikalus. O kaip aš ateinu ir į metalo laužą pasikraunu su šiufeliu į bagažinę, tai ten nieks nepyksta ir dar netgi džiaugiasi, nes jiem paprasčiausiai mažiau išvežtas jau reikia. Tai va šitai. Jeigu kažkam mintis patiko, tai aš galiu padėti gyvendinti, jeigu tik tiek reikia iš manęs.